yra tokių naujienų, kad mūsų mėlyje žūna bomberiai parašė skundą, kad pas mane žiemą žolė nenupjauta iki 20 cm, nes rugsėjais tai yra žiema, yra vasara ir žiema. Vasarą šienaujam, mes žiemą mėgam. Ir dar skundė buvo, kad pas mane tenais tokios truputėlį yra tujų šakučių priekyje nuo kelio gal. Savivaldybei trukdo vaizdą, bet man taip vaizdą trukdo tie nešienauti grioviai savivaldybės, tai reikės prieš priešinį skundą pateikti, kad savivaldybė susitvarkytų. Kaip Alytuje yra buvę, kai firma nešienavo pievų, žmonės parašė skundą ir savivaldybė atleido firmą. Klausimas, kas atsakingas už Rokų seniūnijos žemės. Tegu susitvarku, šiandien aš prie Sudalgių tvarkiau tos griovius, nes nebegaliu žiūrėti taip gėlės. Tie grioviai man nepriklauso. Tai, aišku, išgazdino, vyra išgazdino, mane išgazdino, plus čia dar gali būti kerštas, nes šiandien turguje buvo tas cigarečių, kaip čia, nežinau, nu, 5 blokus, sako, paėmė. 5 blokus iš čigonių paėmė, tai nėra kitų žmonių, tik tai aš dėl visko visą to būnu, kaip sakant, atsakinga, tai čia ir už cigaretės galėjo keršyti, nes čia visi yra viena šaika. Bet šiaip tai į viešasias tvarkas mėgsta skundinėtis mūsų kaimynėliai su melagingais skundais. Tai mes iš aplinkosaugos žinome, kad šakos gali būti kaimo vietovėje, kur nori tu jas ir laikai. Tai ne šiukšlė, tai ne atlieka, tai tu tvarkaisi, tu gali čia. Aš taip ir tvarkausi, man reikia pasikuriant, aš atsinešu pasikuriamą. Nėra tokio reikalavimo, kad šakas kiek centimetrų jie susipjauti, kur jie sandėliuoti. Lygiai tas pats dėl žolės. Šienaujam iki Liepos pirmos ir iki Rugsėjo pirmos. Toliau yra žiemos metas. Nu, rudens žiemos. Šiandien yra Rugsėjo galas. Sakė, trinė juodas lazankės, 20 cm. Tai šitą mano durnė kaimynė vana bomberį rėkaudavo man per tvorą, kad turi būti 20 cm. Tai, nu, lauksime, sakė, atsiūs kažkokius nutarimus. Tai šiaip tai čia kaimas yra, ne miestas, yra, nėra tokių taisyklių. Sine legė, sine pena. Nėra statymo, nėra bausmės. Tai jie ten pašumėlino ir išvažiavo. Bet dabar aš pagalvojau, jeigu atsėti jau mes pažeidėm, nu tarkim kažkoks tai koza nostra, gal susitarimas yra, kad nu vis tiek tvarkytis. Tai tada turi skirti protingą terminą, susitvarkyti žuolę iki 20 cm. Centimetrų reikės vaikščiuti. Bet apsimeta tokiais debilais, kad kaimo vietovėje žmonės nelaiko gyvulių ir nešeria jų žolę. Visi turi uskenti su benzovkimis aplinkui, kaip jie daro. Visi turi būti kaip jie. Jie atsikraustė, išvienkėme pas mūsų kaimą ir jie išmokys mus gyventi. Plus pas mane sodželkui, kur jie ten filmuodavo, yra kultūrinės milgos, kultūrinių augalų iš viso. Nėra reikalavimo nupjauti. Tai gal dabar kaimynai būna bomberiai, kur vos nesudegino viso kaimo, pasižiūrės. Ten yra kultūrinė smilga. Jinai tokia ir auga labai aukšta. Siguoja vėjyje. Ir jinai nepatenka į Kauno rajono viešosios tvarkos taisyklės. Nes jeigu viską reikėtų auginti iki 20 cm, nebūtų įmanoma auginti hortenzijų krūmų, obelų ir slyvų. Tai tiek.